Bičiuliai, ar žinojote, kad dar 2007 metais tuometinio Šiaulių universiteto gamtos mokslų fakulteto dekanas Alfredas Lankauskas su komanda pristatė pirmąjį lietuvišką vandenilinį automobiliuką? Gaila, bet šis automobiliukas iki šių dienų neišliko. Kiek žinau, universitetui reorganizuojantis tiesiog greičiausiai jam neliko vietos ir jis buvo išardytas dalimis. Bet yra ir gera naujiena. Labai ačiū Etapliusui už suteiktą istorinę archyvinę medžiagą, kurią jums šiandien ir parodysiu. Tai dabar kviečiu pažiūrėti interviu su Alfredu Lankausku apie tai, kaip jisai susidomėjo vandeniliu ir kaipgi buvo sukurtas tas pirmasis lietuviškas vandenilinis automobiliukas. O po interviu jau žiūrėkite istorinius kadrus iš pristatymo. Apie vandenilį aš susidomėjau dar būdamas pirmo ir antro kurso studentų. Įvyko toks nedidelis stebuklas. Į Lietuvą atvažiavo amerikietis profesorius, lietuvių kilmės profesorius, Algirdas Avižienis. Jis ir dabar dar yra Lietuvoje, jau gerokai pagyvenęs. Ir jis pasakojo, reiškiasi, apie NASA technologijas. Tenais buvo, reiškiasi, pasakojo apie taip, iš kur energiją gamina saulės modulį. Ir papasakojo apie tai, kad sukurtas yra naujo tipo energetinis modulis, tai veikiantis vandenilio pagrindo. Vandenilio pagrindo, tai reiškiasi, kad elektra gaunama iš saulės modulių, panaudodavo vandens skaidimui, vanduo skildavo į vandenilį ir deguonį, vandenilį sunaudodavo elektros energijos gamybai įgulos ir erdvėlaviai poreikiams, o deguonį įgulos poreikiams. Ir iš dalies vandenilio oksidacijai. Ir gaudavosi taip, kad uždaras ciklas, vandenilis skaidomas, paskui dirba jis jėgainiai, ir rezultatas to vėlgi tas pats vanduo. Reiškiasi, tą vandenį varydavo uždaru ciklu. Vandenilis degonis, degonis vandenilis ir abiejose grandinės pusėse vanduo. Vienoj pusėj išskaidytas, kitoj pusėj sujungtas. Tai mane ta idėja labai kažkaip tai sužavėjo. Aš tada studijavau fiziką. Tas fizikos mokslas, kurį tuo metu studijavau, buvo gana nuobodus, ta prasme, teorinis. Teorinė fizika iš tikrųjų yra dalykas nuobodus, bent jau praktikams. Na ir man šovė tokia idėja domėtis tais vandeniliais ir jų gamybos procedūromis. Na ir susiradau aš bibliotekoje rusiškam žurnale, skirtam mėgėjams konstruktoriams, vadinosi tas žurnalas Modelis Konstruktor, kaip pasidaryti vandenilio ir degonės dujų mišinį, kuriuom galima lydyti metalus. Na ir aš pagaminau tą, reiškiasi, generatorių, mažos galios, ir pradėjo, reiškiasi, mano didžiai nuostabai, jis iš tikrųjų veikia gerai, ir pjaustė nestorus metalus, kai kuriuos galima būdo ir suvirinti, ir kas įdomiausia, galima buvo suvirinti kai kuriuos skirtingų rūšių metalus. Na ir ta man idėja visą laiką krepždė. Bet jinai ant to ir apsistoja. Ta idėja, kadangi daugiau jokios literatūros neturėjom, užsienio literatūrai prieigų nebuvo. Na ir ta svajonė taip, kuriam laikui ir liko užkonservuota. Po to pradėjau dėstyti universitete, tai buvo tarybiniai laikai. Reiškiasi, tarybiniais laikais, dirbant universitete jau, gavau čia paskirimą į Šiaulius, reikia padaryti kažkokį mokslinį darbą, kurio tikslas apsiginti disertaciją. Na ir aš pradėjau važinėti pas mokslo korifėjus, ieškodamas tematikų. Na ir aš vis užsimindau apie tą vandenilinę energetiką. Darom ką nors su vandeniliu. Kol galų gale atvažiavau pas akademiką Ragulskį, tas sako, žinai, ką jaunuoli, mes tu tas nesąmonės iš galvos ir pradėk užsiimti rimtais darbais. Rimtais darbais aš užsiėmiau, disertaciją parašiau, disertaciją apgyniau, o tos durnos mintys taip ir pasiliko, vandenilinės. Na ir čia, tak, brakšta tie
nepriklausomybę, aš įsivėliau į politiką, atsirado šioks toks jau internetas, kur galima buvo pasižiūrėti. Ir aš internete suradau jau galybę straipsnių apie vandenilio energetiką, apie vandenilinio kūro celės, apie jų tipus, kaip jau daugmaž veikia. Ir pradėjo tą informaciją kaupti, bet kol aš buvau politikui, buvo labai užsijėmęs. Tiem reikalam neturėjau laiko. Grįžau į atgal į universitetą. Ir pradėjo kurtis, bet mane irgi iš karto užkrovė dekaniškais darbais. Renovuoti pastatą, steigti gamtos mokslo fakulteto laboratorijas, pirkti įrangą ir taip toliau visi tokie ūkiški reikalai. Tačiau greta to atsirado, jeigu jau yra gamtos mokslo fakultetas, aš pagalvojau, kodėlgi neįsteigus vandenilinės energetikos laboratorijas. Na ir atsirado tokia nauja universitete kryptis mokslo. Ten pasikviečiu ir studentų, prisijungia ir kiti kolegos. Ir tai reiškia, kas kitokiam kryptim užsiminėjo, kaip vandenilio skaidimo, vandenilio gavimo ir taip toliau. O man šovė mintis reiškia pasigaminti kokią nors transporto priemonę. Ten transporto priemonė prasidėjo nuo to, kad aš žaislų parduotuvėje nusipirkau gana brangų ir nelabai mažą elektromobilį su distanciniu valdymu. Žaisliuką, vaikišką. Na ir sakau, nusipirksiu kūro celę, padarysiu ten šiek tiek elektronikos ir pabandysiu, kaip tas automobiliukas važiuoja su vandeniliu. Eksperimentas pilnai pavyko. Tas automobilis važiavo, tik tai tiek, kad aš neturėjau tinkamos talpos, kurioje galima būtų daug vandenilio sukaupti. Jo kelionė tęsdavosi 10-12 minučių. Po to atsirado kitokios galimybės ir to automobiliuko kelionę aš pratęsiau iki pusvalandžio. Tada su žaisliukais eksperimentus baigiau. Pradėjau galvoti apie tai, kaip čia padaryti tą jau šiokį tokį elektromobilį su vandenilio jėgainė. Ir užsiėmiau praktiškai skaičiavimais. Pirmoji mintis buvo panaudoti kokį nors seną nenaudojamą automobilį, išmest visus agregatus, vietoje pastatyti elektrinį variklį ir savo tą vandenilio jėgainę. Ir šiaip kraipiau, nieko nesigavo, elektromobilis per sunkus, jėgainė per silpna. Tada nutariau gaminti elektromobilį iš plastiko. Universitete vieną kambarėlį radau, pasijungė studentai, pasijungė kolegos ir iš išorės pasijungė, reiškiasi, mano draugas elektronikas puikus. Ir pradėjom ieškoti, reiškiasi, variklio tinkamą pavarai. Nesuradomės tinkamą, sako, reikia pasižiūrėti, kas turgui. Pasižiūrim, turgui yra elektrinis variklis nuo kažkokios tai rusiškos transporto lėktuvo dalies. Na, išbandėme tą variklį. Tiesa, teko reduktorių panaudoti, kadangi jo buvo didelė, apsukos per didelis, bet panaudojus reduktorių išaugo traukos jėga, nors ir greitis sumažėjo. Na ir mes padarėm, sumontavom viskas elektronika, pakėlėm ant kaladžių, viskas valdosi, viskas važiuoja, sukasi statiškai, be didelės apkrovos, išmatavau visus parametrus. Ir vieną savaitgalį, vėlų vakarą, kai nieko nebuvo fakultete, tik tai budintysis, aš tą automobiliuką išsivariau, sakau, reikia niekam nematant, niekam negirdint, išbandyti. Ir tas mano bandymas baigėsi fiasko, jis užsidegė. Elektronika neišlaikė. Tai gerai, kad netoli buvo gesintuvas. Viską pavyko išsaugoti, išskyrus
elektroninę dalį, kurią teko daryti iš naujo, išsiaiškinam, kodėl tas įvyko. Na ir vienu žodžiu, kaip ir sako versle, nebijok niekad pradėti iš naujo. Tai vat padarėm iš naujo, išbandėm tada protingiau, panaudojam apkrovą, tai yra, tai apkrova paprasčiausiai ratų stabdymas buvo. Na ir žiūrim, kad jisai traukia, neblogai. Tada vėlgi, bet jau su liudininkais, nusivežiau į botanikos sodą, ten biški daugiau erdvės, mažiau liudininkų. Na ir mes išbandėm, žiūrim, jis važiuoja ir į ten, ir į šiandien. Nu ką, reikia pasigirti, padaryti prezentaciją. Na ir labiausiai bijojau, kad kas nors reiškiasi neįvyktų, bet prezentacija įvyko, įvyko neblogai. Pravažiavom ten keli šimtus metrų, pirmin atgal, pastatėm tą elektromobiliuką. Palikau šiek tiek vandenilio dar balionę, kad galima būtų išbandyti trasai. Nuvažiavom į kardodromą. Pamatuoju greitį spidometrų, šiaip netaip įsivažiuoju iki 55 km per valandą. Aišku, galios vis tiek tam per mažai. Tai vat po to man kilo mintis, kad ta mano disponuojama jėgainė puikiai tiktų elektromobilį. Jo ir ratai didesni, ir jiems sukamojo momento reikia mažiau, ir galų gale vandenilio mažiau sunaudos. Bet ta idėja man nepavyko realizuoti. O su šito elektromobiliu šiek tiek pasirodžiau, tai po parodas pavažinėjau ir Vilniuje buvau, ir Kaune, ir Rygoj buvau su to elektromobiliu. Tai va, Rygoj kažkaip žiūrovų ir interesantų sulaukiau daugiau negu Lietuvoje. Tai va, čia ir toks. Toks tas vandenilinis gyvenimas ir buvo. Aš gal pradėjau. Kažkur buvo, tai dar galiu pavadžiuoti. Išvažiuoti, tai galėjo, aišku, išvažiuoti. Tas automobiliukas yra eksperimentinis. Iš jo daug tikėtis negalima. Man svarbiausia važiuoti. Toks tikslas, nežinau, dabar viskas. Sulyginam su kitais. Kadangi ta yra vandenilio jėgainė, jie irgi reikia tam tikrų prasme paleisti, kaip ir atominė energetika reikia. Tai dabar atsuksiu, to kažko padėsiu atsukti vandenilio balioną. Ir jį truputį užė. Ir čia dega tik tai 3 lemputės iš 4. Kai užsidegs ketvirtoji lemputė, tai reiškia, bus duotas elektronikos leidimas važiuoti. O elektronika čia yra iš tikrųjų, pakentiek biški, elektronika iki bortinio mikrokompiuterio. Tai čia jeigu pasižiūrėjau, kompiuteris, kuris valdo visą šitą sistemą. Taip, kad čia reikalingas pakanka būtų visą šitą su projektu. Nu ką, pabandyk. Pamažu. Thank you.
pastatyti automobiliuką su tam tikru atlaidumu. Tai yra šiandien jau vieni iš pirmųjų tokių važiavimų. Nu, aš manau, kad jeigu mes pasieksim 55, tai bus labai gerai. Taip, va čia yra vandenilio balionas. O čia yra vandenilio balionas ir tai yra jo energijos šaltinis. Kiek jau užtenka, neaišku? Reikia maždaug apie 20 litrų vandenilio. Per minutę. Per minutę. Balioną reikia atsvirkti. Bet koks lėgis balioną? 200 barų. 200, 20 matmas. Jo. Čia yra 2000 litrų.